Sveiki, senosios žaidimų kompiuterijos kolekcionieriai. Retai pafilmuoju savo unboxingus, kolekcijos papildymus, tačiau šį kartą gavau tikrai dėmesio vertą eksponatą. Šitas video turėtų patikti labiau tiems, kurie tikrai augote 90-aisiais arba 80-ųjų pabaigoje, kai vyravo štai šitie visi kompiuteriniai žaislai. Būtent man šitie visi kompiuteriukai buvo didžiausia svajonė anais laikais. Ir žinoma, mes net nenutuokime, kad čia yra tik rusiški klonai, kurie tais laikais kainavo didelius pinigus. Na, o šioje dėžutėje slypi šitoks dalykas, kurio anais laikais retas galėjome matyti. Tai vienas iš šitų žaislų originalas, būtent Nintendo brandas. Ir dabar mes visą tai ir pažiūrėsime. Na, o kol išpakuosiu šitą siuntą, kurią man atsiuntė mūsų kai kuriems jau gerai žinomas Modestas iš Mažeikių, kuris dalyvavo ir Retromanų suvažiavime, būtent su juo atlikome mainus, jis man šituos, o aš jam SNES komplektą. Tad dabar ir pažiūrėkime būtent, kas čia yra. Nei pas dar nežiūrėjau, šitos siuntos nerdžiau. Pasitikau ją unboxingui. Taip. Modestas man prikrovė kukurūzų. Nu, reikės vėliau suvalgyti. Čia yra du dalykai, taip ir turėjo būti, labai saugiai supakuoti du dalykai. Na ir aš jau matau, kad čia būtent yra tas dalykas, dėl kurio ir darau šį video. Pala, o kas čia? Nu, čia nežinau kas, bet pažiūrėsim ir šitą. Taip, dabar pradėkim nuo čia. Čia bus toks dalykėlis, kuris man jau kartosis kolekcijoje. Modestui jis irgi buvo nereikalingas, tai jis man jį pasiūlė mainams. O aš savo ruoštų jį sutvarkysiu. Na, jis ko gero nėra sugedęs, bet jame trūksta dangtelio. Tuoj pamatysit, kas čia yra. O, štai, raudonas Game Boy Color. Ir netgi disketė yra. Twinning žaidimas iš BBC kažkokio vaikiško serialo, matyt. Turiu daugybę šių Game Boy'ų ir man šitas bus nereikalingas, tai aš jį išvalysiu. Čia, kaip matau, ir žemių yra visko. Užsakysiu dangtelį ir dėsiu tiesiog į mainus ar pardavimus. Čia ne šitas objektas, kurį norėjau parodyti šiame video, bet jis čia yra. Pažiūrėkim, kas čia šitame kokone. Nu, iš apčiupinėjimo atrodo, kad baterijos. Modestas netgi baterijas įdėjo. Taip, čia yra baterijos. Dabar pereikime prie šito dalykėlio, kurį jau reikėtų išpakuoti atsargiau. Nes čia yra gan retas dalykas. Ir iš viso savo gyvenimą aš pirmą kartą tokį čiupinėsiu dalyką. Ir labai džiugu, kad galėsiu jį pasidėti į savo retro kolekciją. Štai, po truputėlį jau šitą aštrų daiktą metu lauk. Ir išvinioju. Wow. Šitą dėžę irgi galima mesti šalin. Ir hebra tik pažiūrėkit. Čia originalus Game & Watch Donkey Kong Jr. iš Nintendo. Ir būtent kas man dar patiko, kad jis yra pagamintas, jeigu dabar čia pavyks parodyti, 1982 metais. Būtent čia mano gimimo metai, vat, toks aš esu jau senolius. Aš žinoma, Made in Japan. Čia yra originalus daikčiukas. Štai ir baterijos dar ne taip jau smarkiai prirūdijusios, nors kažkiek korozijos matyti ant šito kontakto. Čia matyti yra šiek tiek pabėgusios baterijos, bet viskas bus išvalyta. Štai. Na ir štai kaip atrodė būtent originalas, o kaip atrodė rusiškos padėlkės. Dydis tas pats. Na ir mygtukų išdėstymas panašus, viskas lygiai taip pat. Nugarėlis irgi labai panašius.
Tai čia dar rusai padarė groteles, kad geriau girdėtųsi pypčiojimas. Šitas kompiuteriukas yra 93 metų gamybos. Wow. Taigi dabar mano kolekcija pasipildys ir šituo Nintendo kūrinuku. Štai Modestas dar įdėjęs ir šito kompiuteriuko baterijas. Na, įdėkim ir išbandykim. Pradžioje įdėjus baterijas visada parodo visus ekrane esančius simbolius. Na ir lieka paspausti kažkokį tai žaidimo režimą, kad prasidėtų žaidimas. Tiesą pasakius, net nežinau, kaip jį čia žaisti. Nes čia galima keliauti ir į viršų. Aha, čia užduotis neužkliūti ant šitų spastų. Aha, čia dar ir paukščiai skraido. Wow. Aha, ir net į viršų užlipti eina. Čia ko gero ir yra tikslas užlipti viršų. Ogi čia kampe sėdi pats Mario. Geras. Kol kas nesuprantu, ką čia reikia dirbti, bet ko gero išvaduot šitą uždarytą Donkey Kongą. Nu, pabandau dar kartelį. Taip, lipti reikia čia. Aha, iki galo nueit negalima, nes ten nukrenti. Labai įdomu, kaip paimti šitą raktą. Sunkiausia yra suprasti, kaip paimti šitą raktą ir atrakinti narvą. Dar kartą bandau. Prieiti prie jo nėra taip sunku. Po keletos tūkstančių metų. Aha. Šiek tiek aiškiau. Yes! Haha! Nėra čia taip sunku. Yeah! Come on! Ah! Viskas. Game overis. Na, o dabar palyginkim, kaip veikia šitie rusiški žaidimukai. Kartingus. Būtent šitas modelis būdavo pats geidžiamiausias, nes visi norėjo šio kompiuteriuko su kartingom. Per storos baterijos, na, šiek tiek aš jas prilaikysiu čia. Šitas kompiuteriukas yra gerbimo konsoliaus dovana man, tad ačiū ir jam. Dabar laikyt baterijas ir... avarija, negalima užkliūti šitų linijų. Na va, taip mes ir žaisdavom anais laikais, aišku. Būtent šitas kartingas matydavo itin retai, nes mažai kas jas teturėdavo. Dėkoju visiems pabuvusiems šiame unboxing'e. Su jumis buvo Bitlakis. Iki! Na ir žinoma, kas be ko, ogi sveikinimai Retro Modui, kuris švęs savo gimtadienį būtent spalio 2 dieną. Su gimtadieniu, Modestai!